Sveiki visi ir vėl įsijungi Auto Plius YouTube kanalą, sveiki visi žiūrintis mus pirmą kartą. Mano vardas Gintenis, o šiandien jums ir vėl pasakoju apie šiek tiek panaudotą automobilį. Šį kartą tai nedidelis ir prabangus miesto crossoveris – BMW X1. Pagaliau nusikračiau 1,5 litro darbinio tūrio variklių prakeiksmo ir mūsų išbandomas modelis turi 2 litrų darbinio tūrio dizelinę šerdį, generuojančią 163 arklio galis. Automobilis, na, yra šiek tiek padidinto pravažumo, turi automatinę greičių dėžę, pagamintas 2017 metais ir, BMW fanai prisėskit, visų mūsų liūdesių jis varomas priekiniais ratais. Tai antroji X1 karta. Pirmoji pasirodė 2009 metais ir vis dar buvo varoma galiniais ratais, nes buvo pagaminta ant BMW E90, tai yra trečiuko bazės. Nu, o šis yra pagamintas ant antros serijos miniveno kėbulo turinčio BMW bazės, kuris yra varomas priekiniais ratais, tai logiška, kad šis irgi yra varomas priekiniais ratais. O ši karta buvo pradėta gaminti 2015 ir gaminama iki pat šiol. Per visą gamybos periodą antros serijos X1 būtų galima rasti net su 9 skirtingą galią turinčiais varikliais. Vienas iš jų netgi yra hibridinis. Pats silpniausias bus 1,5 litro darbinio tūrio dizeliukas su vos 114 arklio galių. Pats galingiausias taip pat dizeliukas, tik tai jau 2 litrų su 228 arklio galiomis. Pasakojimą apie priekį pradėkime žinoma, kad nuo grotelių. Jos ir vėl padidėjo. Ir didėja, ir didėja, ir didės, ir vėl nežino, ar kada nors gyvenime sustos. Šiek tiek pasikeitė kapoto linija, ji buvo štai čia ir labai krito iš konteksto, dabar kapotas susijungė su grotelėm ir atsirado toks bendras gražesnis vaizdas. Žinoma, kad susiaurėjo žibintai, dabar pas naujus automobilius visada tai būna. Ir aišku, šiek tiek pasikeitė buferio forma, tačiau na, labai subtiliai, todėl jį tiesiog nesigilinkim. Šone turim pakankamai dailius 18 solių ratlankius, šiek tiek paaukštinta kėbula. Šioje vietoje yra apie 18 cm, kas yra na, tikrai neblogas rezultatas miesto crossoveriam. Turim SUV, na, lyg įvaizdį kurinčią apdailą apačioje, keletą chromo apdailų aplink langus ir nieko daugiau ypatingo. Na, o gale pasikeitimų dar mažiau, iš esmės pagrindiniai pokyčiai matosi iš žibintų, praeita karta turėjo panašius, tačiau čia buvo labai keisti išsigišimai ant abiejų lempų, daugiau stiprių korekcijų nėra, šiek tiek pasikeitė buferis, iš esmės visa kita liko lygiai taip pat. Atsisėdus į saloną, visų pirma noris kalbėti apie kokybę. Būtų keista, jeigu būtų kitaip, na, nes visgi čia BMW ir yra vienas iš prabangos etalonų. Spaudžiant įvairiausias plasmasės, visur yra minkšta ir akivaizdu, kad jos yra kokybiškos, o norint kažką patraškinti, gal truputėlį ir pavyks tai padaryti, bet tikrai tikrai nedaug ir iš esmės ir kokybė pačių detalių ir kokybė surinkimo yra geros. Multimedija iš tikrųjų pakankamai mažytė, vos 6,5 colių dydžio ir tokia ji bus standartinė šio automobilio komplektacija, jeigu pirksit pavyzdžiui naują ir nenorėsit mokėti daugiau, tai čia yra turbūt vienintelis ir pagrindinis jos minusas. Toliau raiška labai gera, veikimo greitis labai geras, viskas surasti labai labai lengva ir apskritai manau, kad naujoji BMW multimedijos sistema yra viena paprasčiausiai valdoma iš apskritai visų gaminamų automobilių, kas yra žiauriai gerai. Plius, ją galima valdyti tiek lietimų jautrių ekranų, tiek ratukų esančių štai čia, priklauso nuo to, ar stojot vietoj, ar vairuojat ir kaip jums patogiau. Vairuotojo rodmenys. Analoginiai, viskas kaip ir aišku, tai nevardinsiu, tik pasakysiu, kad būtų galima turėti ir skaitmeninį ekraną, perkant naują ir mokant papildomą kainą už tą komplektacijos dalį. Vidury labai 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 mažytis borto kompiuteriukas su labai nedaug informacijos, o valdomas vos vienu mygtuku štai čia. Vairas nedidelis, iš tikrųjų apsiūtas oda, malonus liesti ir dar nusistato visai nemažai padėčių. Taigi, pristumtas, pakeltas, pasitraukia toli ir nusileidžia.
O kadangi BMW vairuotojai praktiški žmonės, dar pažiūrėkim ir į dėtuves. Tai duryse turim po tikrai solidžią didelę dėtuvę, ten tilps ir 1,5 litro vandens ir dar keletas svarbių daiktų. Turim labai patogią dėtuvėlę vairuotojui, bent jau aš čia visada dedu savo piniginę, tik niekam nesakykit. Turim viduryje atsidarančią dėtuvėlę, čia 12 voltų jungtis, 2 puodelių laikikliai ir pakankamai nedidelė dėtuvė, na, turbūt telefonui, nes maniškis vos telpa. Didelė dėtuvė čia, viena USB jungtis, na, nelabai gilus porankis ir turim vieną bardakėlį štai čia, kuris yra tokio sąlyginai vidutinio gilumo. Pažiūrim vietą gale. Tai kaip visuomet sėdžiu už paties savęs ir, na, vietos taip sąlyginai neblogai, turint omeny, kad čia BMW, tai jokio prabangos ar komforto jausmo nėra, bet vietos iš esmės užtenka. Sėdynė truputėlį pagilinta, dėl to telpa mano keliai, nuo galvos iki lubų dar irgi keli centimetrai, o jeigu norėčiau sėdėti ypatingai prabangiai, dar galiu šiek tiek atsilenkti sėdynį ir sėdėti dar patogiau. Aišku, tas pats pasidaro ir kitoje pusėje. Turim porankį per vidurį su įdomiai atsidarančiais dviem puodelių laikikliais. Čia niekas viduryje neatsidaro. Tada turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Turim vieną šiek tiek apipelyjusią 12 voltų jungtį. Taip, toliau pėdom vietos iš tikrųjų daug ir galiu judėti labai laisvai, o transmisijos tunelis, na, nėra labai mažas, bet tikrai vidutinis, nelabai didelis, todėl migruoti bus paprasta. O vidurinė sėdynė tai yra iškilus ir apačioj, ir iškilus nugarą, tai sėdėti trise tikrai nebus patogu. Dabar dar pažiūrėkim ir į 505 litrų talpos bagažinę. Tai visų pirma, ką pastebėjau, labai gilus dvigubas dugnas, tai tiek pat daiktų, kiek susidės viršui, panašiai tie galės sutalpinti ir apačioj. Keistokas dalykas truputėlį, ką noriu parodyti. Šitas automobilis turi ne vieną, bet dvi galinės panelės. Labai keistas taktinis sprendimas, nežinau, kam jos reikalingos. Toliau, turim vieną dėtuvę su tinkleliu vienoj pusėj, kitą be tinklelio. Turim du kabliukus pirkinių maišeliam, 12 voltų jungti, tvirtinimu sunkiam kroviniui, tai viskas čia netgi gerai ir nori sakyti, kad šitas BMW yra šiek tiek praktiškas, kas labai keista. O sėdynės atsilenkia. Ir dugnas tampa visiškai lygus, jeigu norės įsistumti kokį nors didesnį krovinį. O apie pagrindines pasitaikančias šio automobilio problemėlės mes paklausime savo draugų iš superdėdės.lt. Jie sakė, kad 1,6 litro darbinio tūrio dizeliniai varikliai yra nepatikimi. Šiame modelyje galima tikėtis elektronikos gedimų. O grandinė dėdė rekomenduoja keisti kas 150-200 tūkstančių kilometrų. Dabar įsijungiam komforto važiavimo režimą ir pakalbėkim apie komfortą. Tai, na, būtų keista, jeigu BMW mus nuviltų šitoj vietoj. Aišku, lygis toli gražu nėra toks, kaip važiuojant su 7 serijos BMW, bet minkšta bus tikrai ir nei kažkokie kelio nelygumai, nei nedideli gulintis policininkai, nei duobės, į kėbulą nekirs ir jūsų stuburui proto neknis. O dėl standžios važiuoklės valdymo savybės irgi tikrai neblogas. Aišku, komforto lygį vertinčiau aukštesniu balu, bet su valdymu irgi viskas gerai. Ir netgi lyginant su pagrindiniais konkurentais iš Audi ar Mercedes-Benz, manau, kad šitas X1 važiuoja tikrai maloniau ir valdosi geriau, nes nei įvažiuojant į kažkokį tai staigesnį posūkį, nei apvažiuojant kelio nelygumus, automobilis stipriai nesuvirsta ir baimės jausmo nesukelia. Kalbant apie sąnaudas ir trauką, visuomet primenu ir dabar priminsiu, kad važiuojam su 2 litrų darbinio tūrio dizeliuku ir 163 arklio galių. Sąnaudas 100 km rodo 5,7 litro, kas yra tikrai geras rezultatas, nes automobilis pakankamai sunkus,
Na, o kas liečia trauką, tai pabandysiu dabar pats, kaip tas automobilis traukia, nusimetu iki 50 km per valandą ir nuspaudžiu dugną. Reakcijos laikas neblogas. Na, trauka tokia, sakykime, vidutinė. Užmiestyje norint aplenkti, reiks pasimatuoti, ar tikrai spėsit, o mieste staigiau sustartuot dažniausiai neturėtų kilti problemų. Kaip retais atvejais turim ne mechaninę, automatinę dėžę, kuri mane labai džiugina, o džiugina dėl to, kad ji veikia puikiai ir su BMW greičių dėžėm apskritai dažniausiai automatiniam nėra problemų, jeigu laiku keičia tepalus. Jos ir ilgai tarnauja ir veikia labai labai sklandžiai, nesvarbu ar bėgius kelsit nuo pirmojo viršų ar nuo trečio, ar švelniai, ar ne taip švelniai, jokio tampimosi nebus ir diskomforto tikrai nejausit. Matomumas geras, net labai, veidrodžiai dideli, tiek priekinis, tiek šoniniai langai irgi dideli, viskas matosi puikiai. Vienintelė problema galėtų iškilti žiūrint per galinio vaizdo veidrodį, jeigu pavyzdžiui gale vežėt keleivius, jie išlipo ir pamiršo nuleisti galvos atlošus, nes jie pasikelia pakankamai aukštai. Tada aišku tiek sustoti, jos nusileisti ir galėsit vėl toliau patogiai važiuoti ir viską matysit. Na, o garso izoliacija, sakykime, tokia vidutinė. Variklio nesigirdi, bet manau, kad uždėtos šį kartą yra šiek tiek pigesnės padangos, tai jų užimas šiek tiek girdisi ir toks, pabandysiu įgarsinti brum, brum, pervažiuojant per tam tikrus dalykus. Ir aišku, truputėlį, vat, pasikėlus greitai iki 80 km per valandą, jau pradeda girdėti vėjo pūtimas. Tai situacija tikrai nėra tragiška, bet ir tikrai neideali. Turbūt BMW fanai mane užžengs komentaruose ir užmėtys akmenimis, bet tiesiog, na, aš nesu BMW žmogus. Ir iš šito BMW iš tikrųjų daug nesitikėjau, bet, dar nemeskit akmens, skubu pripažinti, kad klydau, nes automobilis iš tikrųjų ir pakankamai sportiškai valdomas, ir turi nemažai komforto, ir prabangos, ir netgi tam tikrose vietose yra praktiškas. Todėl, jeigu šiuo metu ieškot crossoverio miestui ir dairotės į premium gamintojus, čia gali būti vienas geriausių sprendimų. O aš šiandien atsisveikinu, linkiu jums geros nuotaikos, gero oro, pozityvių vibracijų. Neužmirškit laikint, neužmirškit subscribint ir komentuot ir susimatom po savaitės. Iki!